baigėsi antroji Betsy Falkel savaitė. Atėjo metas penkiems gražiausiems epizodams iš jos. Buvo visai sunku išrinkti tik penkis, bet važiuojam. Penktoji vieta – 17-0. Tokiu spurtu pieno žvaigždės pabaigė rungtynę su Šiauliais. O va taip Michalas Pornikas pabaigė pačių Šiaulius. Ir šį grožį kūrė Pasvalio pieno žvaigždės bei Šiauliai. Ketvirtoji vieta. Kažkaip pažymėti juk reikia ir trečiojo kėlinio startą. Kaip tą padaryti randa Arnas Butkevičius. Kaip dabar Sedekerskis paleido Butkevičių. Trečioji vieta. Pernai Šiauliuose fotografijos talentų garsėjo Arminas Urbutis, o dabar į fotosesiją plakatui pakviečia Benas Griciūnas. Geras perdamas per nugarą ir Benas Griciūnas. Krauno kamulį iš viršaus kairę ranką. Antroji vieta. Kodėl tai tik antroji vieta, tuoj sužinosite. Arnas Butkevičius pro galinę liniją. Eik tu sau! Na, čia jau visiška tyla ir jokių komentarų, Arnas Butkevičius. Pirmoji vieta. Pasimkite bloknotus, užsirašykite šiuo vyruko ūgį. 1, 8, 8. Ir čia Vardy, opa, pa.